Labas. Išeinam pasivaikščioti. Labas. Iki Šiaulių. Kokius 5 kilus turbūt. Varom iš autoserviso mašiną pasimti. Kai vieną turim, tai darom. Būtent. Kai vieną turim, reikia vaikščioti pėsčiom. Ką čia parodysiu gerą? Tebeinam. Tebeinam, kur čia skersuoji. Ką tu? Vau. Žalia. Eisim nauju takiuku per Jonėjom. Po 2 mėnesių pertraukos mūsų kamerą sutaisė. Tai penktadienį. Aha, esi džiaugta. Dar negavai. Nu jo, jeigu 2 mėnesius remontavo, tai gal penktadienį jau gausim savo senąją kamerą. Nu baisu. Ir Vilės rankas nebedrebės taip. Ir mano rankas nebedrebės taip. Nors, sakiau, Vilija, na kamerą atiduosiu, o tą naudosius pats. O ką, aš filmuosiu pirogus kaip kiep? Jo. Blogai? Kas ten žiūrės? Betai, kai liepžiedžiai kvepia. Na, negaila, žadam. Gaila. Kol atvarėm į servisiuką, užmiga. Visą dieną be mašinos, ane? Įsivaizduoji? Visą dieną be mašinos. Tai servis išleidau 8-5 eurus. Tai visai nedaug. Visiškai nedaug, jo. Tai buvo... Ai, pačiam vis nereikėjo. Būtent, nes nereikėjo tepaluotis rankų. Tai... Kas ten buvo toks velenėlio daviklis nusprogęs, tai kem 5 eurai, darbas 30, patikra 10, tiek ir gavos. Patikra, kai brangiai. Už kelias minutės prie kompiuterio prijungta, ne? Tai, va, kaip atrodo mano rožė. Tava. Mano. Tava, tik mano. Tava, viskas čia tik tava. Na gerai, mūsų rožė. Mūsų namai, mūsų rožės viskas. Taip, bet tai kvapelis. Vilė, ar jis tau patinka? Mua. Tai jau tikrai. Kas dar pražydo? Pražydo astilbė su langsva. Dar ratukus gavau. Nes visus metus su Vilė važinėjom su mašina neregistruota. Na, baudų neprisirinkom? Ne. Tai, tai vat ir visus metus važinėjom su svetimo mašina. Nors buvom sumokė. Ne, pilnai. Ir nerodik čia mano papu. A, nu gerai. Nėra pas tavėt ant papu. Nėra pas mane, ko čia prisikabin. Na, tai vat, reiks ratukus persimesti. Gal biškį geriau atrodys mūsų tačka. Kaip piemenosiai būsim. Ką, pirsas? Kas ten per špoks? Das pjaudos. Tai baigėsi mūsų trešnės. Tai taršos ar kaip registravimo mokestis gavos 102 eurai. 1,8 benzinai. Tai aš tikėjaus daugiau, bet nudžiugina, kad bent jau tik 100 eurų. Kaip topinambai? Nesispjauti. Ką? Kaip topinambai? Geri topinambai. Jau kaimynų nebematom. Ir kaimynų mūsų. Ir kaimynų mūsų nebematom.
Ką čia reiškia? Pripūs. Tave papūstriai? Mažutė mano. Amelis, aminam? Matai? Važiuoja traukinukas. Ką? Aha. Prie kabikė? Prie kabikė. Gerai visai? Ką? Nu. Ar smagu? Ai, tu sau. Viens mano, viens tavo. Pasikeičiau ratus, prisiregistravau. Dabar jaučiamės, kad turi mašiną. Iki po šiol neturėjom. Gerulė šį vasarą, bent jau jos mėno. Nes tu jisai baigsis, tas pirmasis mėno tiesiog sprogo. Ir kai mes susimatysim, jau rytoj varysiu žolę pjauti. Ir gal ką nors papasakosiu tai. Tai jo. O dar vienas žmogus. Tai vienas žmogus. Nu, tokį ilgumą komentarą rašė, tik nežinau, ar pas ištrynė, ar YouTube'as ištrynė, tai parodysiu aš jį. Tai va čia tas komentaras. Kaip? Kiek laiko jam reikėjo rašyti jį? Tai ačiū už tą komentarą. Net Vilė kiek laiko jį skaitė? Vos ne knyga. Geras knygos puslapis. Jo. Jeigu aš bandyčiau perskaityti šitą komentarą, tai turbūt užtruktų vien 5 minutės mūsų video medžiagos, tai neskaitysiu. Nebent norit, susistabdykit, gal sufokusavo. O iš Šiaulių regitrą tai nerekomenduoju važiuoti. Nes neįmanoma ten prisiregistruoti, jeigu ne internetas, tai da, nežinau, turbūt dar važinėtumėm su nepriregistruota mašina. Tai jo, tai vat, bent jau internetu įmanoma. Taip, Melisa? O ką daryti, tai visiems reikia. Tai jo, tai ačiū, kad žiūrėjot. Susimatysim kaime turbūt. Reiktų važiuoti apžiūrėti arbūzus, jau visą savaitę nebuvom. Bus nudžiūrė. Nu, tikiuos, kad ne. Tai toks mūsų tas antradienis. Turi ką nors pridurti. Vilė neturi. Einam kubilą užsikursim, pasikepinsim. Išsivirsim savo. Tu parodi, kaip kubilą sugebėjai pripilti. Taip, vakar kubilą prisipiliu, kad sukaupu. Net skalbiniam nepalika vandens vakar. Visą šulinį išpumpuoju, užmiršęs, kad kubilą pumpuoju. Gerai. Pasitaikiu. Bye. Iki. Bye. Dar pirštai purvini nuo mašinų. Kažkam dar buvo įdomu mano dviratis. Tai smagu su juo prasilėkti. Daugiau dėmesio sulauki nei su naujo automobiliu kokiu ar dar kom nors. Išskirtinis daiktas. Plius ant jo ratai gražesni nei ant Passato. Nors šituos pirkau ant Passato, tai nemokamai gavau. Tai.